Šiandien buvo puikia diena. Šeši užsieniečiai iš viso pasaulio atvyko mūsų aplankyti ir papasakojo apie savo šalis. Mes žaidėme daug žaidimų, tai truko visą dieną. Galiausiai visi ėjome maudytis į baseiną. Mes netgi važinėjomės jų autobusiku. Man labai patinka vasara. Tik nelaukiu žiemos, nes pastatas labai senas ir būna šalta. Taip pat tik dviejų dušų ir vieno tualeto, kurie čia yra, mums nepakanka. Bet čia mano namai ir mano šeima. Ir kiekvienai šeimai reikia namų. Ar ne mano čia taip?